Mano šūkis esi geras tada, kai esi pastebimas. Todėl garantuoju, kad mane pastebės tiek savi, tiek varžovai. Pažadu nuolat reikšti atakas savo krašte, o standartinės situacijas paversti pavojingomis progomis. Rinktinė pažada kovoti. Ateikia palaikyti rungtynėse su Slovenija ir Malta. Pagal rezultatus, kad Sarajevo Santaro klubas, kaip ir buvo prognozuojama dar prieš šio UEFA čempionų lygos kvalifikacijos pradžią. Koks gražus įvartis! Sėkminga antro kėlinio pradžia ir Edgaras Baranauskas. Vakar pelnės du įvarčius, dabar muša dar vieną įvartį ir jau rezultatas tampa 2-0. Sužaidus kiek daugiau smūgis šalia vartų. Ir jaunasis 17 metų futbolininkas dabar įveda kamuolį žaidimą. Beje, šis futbolininkas Rolandas Duršlikas buvo pripažintas pasibaigusio salės futbolo čempionato geriausių vartininkų. Štai kokia graži ataka ir Tautvydas Švelna pelno trečiai įvertį šio vakaro rungtynėse. Tautvydas Švelna pasižymėjo vakar į punšės du įvarčius į perdavimo. Kaip gražiai buvo išžaistas šis standartas. Gaila nepavyko. Edgarui Baranauskui Šteinas puikiai pakėlė kamulį. Dar vienas standartas. Ir šį kartą jau į Jeremejevo smūgį reaguoja vartininkas Šteinas. Šteinas pats. Arūnas Šteinas viską sprendžia savo ekipos naudai. Dviejų žmonių gyvatvorė. Rikiuoja dabar Duršlikas. Vėlgi standartinė situacija, pavojinga, tai yra namų darbai, žiūrėsime, kaip juos išpildys svečiai. Ir štai kamuolys vartuose. Vis dėlto pavyksta svečiams pasižymėti iš aštraus kampo, smūgiu nuo virpsto, pataiko ir toliau situaciją kontroliuoja trenerio Aurelijaus Vekerio auklėtiniai. Jie rungtyniauja patikimai, drausmingai. Oi, dar vienas įvartis. Na vėl, minėjau, kad rungtynių pabaigas šiek tiek silpniau žaidžia Baltijos futbolininkai, tie žodžiai pildosi, kad ir kaip nes...